pasimokėme groti vieną iš standartinių ritmų. Vienas, du, gesinam trys ir grįžtam keturi. Jeigu jums nepatogu grįžti su nykščiu, nes kartais čia nusidrožė truputį pirštas, galite grįžti su pirmu pirštu ar antru. Kartais šitas ritmas grojamas ir užgaunant stygas, gesinant tokiu būdu vienu. Arba dabar, kaip vadinama fingerstyle stiliui, dar stipriau užgaunamas su nykščiu. Taigi ritminė figūra gaunasi tą patį. Įsirinkit savo patogiausią. Arba, aišku, pasimokyti ir visus tris būdus.